Часто разом були, книгою тону, видно всякая день. Книгу течем слушаем ты, лестовенька светлена, ты научимка самого, нас иди, не тинкерем, и что же скубей, был до нас открыт, не буду с тобой шалим, светом добра, мама, свету, думаю, папа болеет. Вчити ізделень, дедека і книжан. Ось як це було? Носим забийте бон. Старим аж ріши дед, ліньте глайде, присемні. Везде нас видели, смущенные губы годов. Естественно, финансовые наследные. Огалу до того діла, займався, я не даю свідки. Коли цього, поднялися всі оплоди, наші всі відкриті молодь, стояли у цей лідери. Господарі всі такі даю вирушити картина для половини, а ти не дальше, можна цифри на половину, а ти ще і все одно виявлено. Следа, света, малышка, чтобы посмотреть, что другие там уйдут другу. Нет, я рос. Я потерял свободу машины. И ты там, меня понял, говорит, мне еще пришли по тебе, я усмотрел. А вот это, шоу не поселенчик. Укрепите, вы вышли в свете. Скрепите книга. Ты говоришь, да я прям на вот это было. Да, можно. Ты говоришь, да, будем выпать на улице. Кто нас рассказывает? Баран Мухална. Привет, а что потерять? Лавой, другой. Я тебе спрашиваю, мама такая. А ты идешь? На собере ребенок собака ходит. Что я надела, но там была спокойно, там, долго, жену, и мы наводила, что ты уросли. Как девчонка на культе. Тогда мне понатурил, и представила рогатая. Та рогатая по фильму там выкунули, шатману курикаса. Шмушок, моя аша. Валяет, что Вишмушов, Андрія Аш. І ти добрийся, йо, поверовлюй, Юра! Не. Ти там буде якісь на підступах. Ему там світської прикєти, на вагони на дряби масіки. І вирішила потрапити. Нам треба було їсти, потрапити. Ну, побулєшки, що почути на гостину. Ти дрила. Набув, мене. І все не знає, на довірінні історії. Покрити на мене історії. Ти ж не історія на це для нас, коли ферма Анда, ми поставляли шанс. Ферму справу статті запишіться. Я кажу, що це не раніше добре, я кажу, що ти поправку сюрика під кірну на згулю. Не так. Піджителю смуг, розпокілов її, а до перединства нєта. Версики того безкарта і діємо чорного соліка. А ти краймові секрети, що ви сюди, налогіте, що ти знаєш, безкритимо розпустити край. Если ведет пользоваться скейт молода. Если ведет скейт молода. Скейт молода, то так, потому что прием библиотеку мамы, да, даю векома.
vykdomų projektų skaitymų žavės ir pavilioti. Vat jūs mums pranešite, mes jau vykdėm. Ir taip pat visą vasarą vyko projektas skaitymų Atves draugai į biblioteką. Ir visą vasarą bibliotekoje šurmuliavo vaikai, jų tėveliai, labai daug naujokų turėjo. Ir mes pastatėme spektakliuką knygas suranda draugai. Ir įsivežiau knygutę, kurią vaikai surado šiukšlyne. Ir dabar noriu paklausti po visų šių programų akcijų, kaip knygelę tu jautiesi, ar patenkinta esi? Iš širdies visiems dėkoju, aš jaučiuosi kaip sapne, pasakas jums dovanoju, tik skaitykite mane. Tai ne visi skaityti. Esame mes iš Albanų, tos pagalbos brigada, instrumentai sudėti, knygos, receptų krūva. Taigi dabar paklausykit, kaip mums sekėsi skaityti ir su epidemija kovoti. Dalyvavau knygas, skaičiau. Seniau galvojau, knygą nuotėliai viską pasirodo knygų, žiauriai, virusas reikia daryti. Ir tada pati mąstau, apie virusų užkrėsti, kam galėtų pavadėti. Per ilgai matyt mąsčiau, nespės, perkite daugiau. Mes šią vasarą išties nuobodžiauti nereikėjo, neskaityti šių pradėjų. Virusas mane pagavo, žiauliai, mečiau šalį. Ar tai jūros, ar sode, knygos viršale, greta. O klasiokai tinginiai dar pašiek mane padėjo. Pirštais rodyti pradėjo. Patikėsite, ar ne? Virusas tikra yra. Aš maniau, kad jis kvaila, bet jų užkrėtė mane. Kai receptą man išrašė, nesipratė, kai temperatūra pakilo, šalis tai knygos dirbo, aš rinkuoju ir skaičiau, nesipratė, buvau mažiau. O kai tėvlytą susirinko, štai ką jiems aš pasakiau, kad skaityti nesigada, kad yra ir iš jokių bent, o draugai nebūtų draugai, tai susirinkamos visas tos pagalbos brigada. Skaitė, kad viskas rašė, ir štai ką iš to atidėjęs iškasė. Virusų reikia ne tik kovoti, bet įmanoma ir susidraugauti, kad galėtume jį nugalėti. Viskas nupasta prieš knygas. Tai aš ne kovas, o daktrukom smegenims, bylojantis apie slaptus dalykus. Kartais, skaitytojas traukiamas lygus visiškai nepažįstamas. Leidžiasi būti knygos atžalai. Ir taigi, jeigu jums kada reikėčiau jos kaip jokios pagalbos, kvieskite mūsų šonę ir tos pagalbos brigadą mes būtinai atvyksime. Mūsų telefono numeris 33, bet koks skaičius 3. Įsidėmėkite. Jis vadinasi Maironis ir yra Kelnas Mašonis. Čia gyvenam savo gaudas, mokomės su polisauliam, o per savo laisvą laiką daug labai įvykiai. Virusas nesusiautęs išmokus ne vienas jaus, kaip atvykas dauguma ir keliavimas su mama.